dzwonka. Не, у меня две, у мало уже одна осталась. Bet nieks neskanduoja, visi tyli reikia šokladų. O kam? Karko? Jie ir taip žino. Jau visą tvarkos. Bet ten labai gerai. Karko daug kas nufotografavo prie šiktą arklių. Jo, ir jiems teks taip prašyti, taigi. Ai, faną tokį. Jo. Gerai. Bet jie irgi nedemokratiški, jie ignoruoja zoofilus, supranta? Neįsileidžia į savo gretas, jie turėtų su zoofilais kartu būti ir... O, negražu, dviejai standartai. Gimė jau prie. Kad ten nėra lietuvių visi užsieniečiai, aš galvoju anksčiau, kaip ten mokoka, pasirodo už kelių. Aš mokau žinės, kad ten žemės visi pavolščiai. Linkme.